Tai labas vakaras. Sveiki susirinkę į poezijos skaitimus Mo muziejuje. Jie jau antrieji. Tai jeigu kas nors labai sukaisite terasoje, čia yra abiejose pusėse, ir iš kairės, ir iš dešinės yra taburečių, kurias galit pasimti ir atsisėsti šešėlyje. Vat, nes niekam mes saulės smūgio tikrai nelinkime. Ir šiandien čia lankosi, svečiuojasi geras poetas Vytautas Stankus. Pasidalins senesniais ir naujesniais tekstais. Šiek tiek pasikalbėsim. Iškasėme iš požemio pogrindžių ir visokių keistų vietų dar keletą Vytauto knygų, skrydžių skandinimis. Tai jeigu kam nors būtų ūpas pasičiupti, jų yra štai čia. Iš jūsų dešinės mano kairės. Vat ir dabar ko gero žodis Vytautui. Sveiki. Galvojau, kad nieks neteis. Bet jūs atėjot, ačiū jums. Aš pats būčiau nėjęs. Nes ir oras toks išimta. Atsiprašysiu, kad skaitysiu sėdėdamas, aš šiaip mėgstu atsistojęs skaityti tekstus, bet kažkaip mes čia tai dažniausiai sėdėm, tai gal nieko tokio. Vasarą tai pasėdės. Lyg skaičiuoti tai ką kaip tai ką. Lyg žurnaluose karas kaip karas, tarsi pienas išlietas staiga bespalvio teleekrano. Dieve, dieve, kaip tuščia, žiūrėk, griežia smuikas, tarytumei dantys, nusileidžia apspangęs balandis baisiai baltas, o tu vis juokies. Sutinku, tai juokinga, spurdės, paukštis trupantis rankoj, nes šaltis, nes dabar kaip ir ten po mirties. Lygi skausmas šviesu, noris staugti, draskytis ir keltis. Prieš atsisveikinant, pirmas. Pelės graužiasi vidų, vadinasi, baigėsi vasara. Lietaus pirštai užspaudžia skyles. Naktimis ola šviečia, tik niekas neužsuka, net kai lyja. Anksčiau tiesa būdavo sniego, bet ir tas nebedrįsta. Tik mėnulio vidun besigraužiančios pelės vis krepšta mamą, kas ten per žiburiukas. Vaikeli, sunku bus suprasti, jo iš tikro nėra kaip ir mūsų, yra tik graužatis. Antras. Aš norėčiau, kad mudu nubūdę, viens į kitą alsuotume tyliai kol lyja, tingėtume keltis kol lietus. Nuplauna sudegusi miestą, tik ilgesi miesto palieka, kai virš mūsų susiglaudžia sienos. Trečias. Dažnai prisimenu modų, geriančius kavą po tiltu, tu laikai žiburiuką tarp pirštų, upė išlenkė stuburą, lūžta. Ketvirtas. Kai slėpėmės bažnyčioje, mačiau, tau virš galvos praskrido gulbė. Kas buvo, kas ne, nieko jau šiam mirime nebus gražiau. Tuštėjimas. Trimitams nutilus gali, vien iš garso atskirti kalibrą, kur miręs lietus viršum mirusio miesto ištykšta į dulkes. Nusirita kulkų tutelės į pusnį prie kojų ir tūsta pašautas žaltys arba vienas iš 12 brolių dar vaikas. Nedidelis vaikas rikiuoja garsus į žaizdas, lyg dėliotų mozaiką iš plunksnų ir sniego. Nes nieko daugiau ir nelieka. Raudono ant balto rašyti buvau nekalbus, mėgau lietų. Ir dulkės ant dangiškos skliauto palangių pirštų išvedžioti. Čia būta, čia buvo. Nereikia, nors gal pakartokim tik tyliai, kad nieks negirdėtų, kaip veriasi plytos į būtą įskylo vanduo, tiek nebyliai, kiek miestas atkurtęs, kiek moterys miega namų barikadose, dvigulės lovos ištvinsta į debesis,
Lygiu kaip išeina pro raktus skylės, klibinkščiuoja ramentais per bėgių voratinklį voros, kartoja sautyliai, štai užmušėm brolį, užspjaudėm sušaudytą išnarą, rinkomės kaulus švilpynėms, tam dilbis, tam plaštakos šonkauliai, o šitam pusė dubenio, kitam beveik nieko, tik pagirios, nors žiūrėta, kad būtų polygiai, kažkas skundžiasi gavęs tik sanarius ir tie pasirodo sudilę, matyk labai vaikščiojo, gal net per miegus vis murmėdamas lyg ateis, lyg atleis, ir matau, kaip ateina, ir matau, kaip apleidžia. Jeigu galėčiau paklausti, jeigu taip, kaip tu rašai savo tekstus, ko reikia, kad atsitiktų eilėraštis? Ar yra kažkoks ritualas, kažkur nueiti, kažkur nuvažiuoti, kas įvyksta? Nėra jokio ritualo, aš pasiimu tušinuką, popieriaus lapą ir rašau. Dažniausiai taip kažkur. O sugalvojai pasiimti lapą ir rašyti tiesiog, ar nežinau, ar yra kažkokių stimulantų? Ne, tie tekstai, kurie atsiranda, jie atsiranda kažkaip praktiškai patys savaime ir pradeda čia kažkas girgždėti, suktis ir eilutė po eilutės ir jie vyksta, nėra kažkokių, nežinau, ritualų, būdų jiem prišaukti, neberkiu kojų į šaltą vandenį. Ar yra kažkas, kas tave įkvepia, nežinau, užveda muziką ar žmonės? Tai nuo seno yra žinoma, kad įkvepimas ateina pro nosį. Pro ten pat išeina dažniausiai. Jeigu sloga, tai pro burną. Kaip tau einasi vasarą kitokį? Vasarą kaip man einasi? Stengiuosi kuo mažiau judėti, kai karštai, nepadedu. Aš turbūt esu žiemos labiau žmogus arba rudens, kai esu galima apsirengti, o kai karštai, tai odos nenusiplėšia. Ar turi savo kaimą kažkokį, tai kur važiuoji? Ar turi kažkokį, tai nežinau, prie ežero, į sodybą, į kažkur? Ne, tokio kaip savo kaimo aš neturiu, ten kur aš gimiau, ten jau nieko nebėra išskyrus medį, kuris dar auga ten iš nuogirdų, nes nemačiau, nežinau, kaip metų jau daug, kaip 12 gal. O kaimą aš vadinu Pasvalį, kur mes kartais nuo karto nuvažiuojam, ten yra Uošvija. Ar eilėraščių, aš nežinau, aš labai gal drąsiai ir intimiai klausiu, bet jeigu kas sakai, kad nesakysi. Dar nelėpiai nusirengti, tai to intimumo netiek ir daug tarp mūsų kūtų. Intimumas gal nebūtinai nusirengti. Nežinau. Pažiūrėsim. Pažiūrim. Aš irgi iš Pasvalio rajono, tai galėjom mes ten, bet niekada... Galėjom ten vakarą padaryti, norim. Taip, galėjom. Tai va, bet padarėm čia. Aš dabar prieš renginį skaičiau Skruzdžių skandinimą ir pastebėjau, kad ten yra nemažai tokių personažų, kuriuos dažniau sutiksi ne mieste. Tai yra ir Dobkasys, ir va tokie kiti kažkokie, tai dažniau gal, nežinau, ar kaimo gyventojai, ar iš tokios situacijos, kur visi visus pažįsta, visi su visais bendrauja, ar jie turi kažkokius tikrus prototipus, ar tai yra žmonės, kuriuos tu sutikai? Dalis galbūt turi, ne tai, kad, supranti, ne tai, kad tai yra tikras kažkoks Duobkasio prototipas, tai greičiausiai yra keletas žmonių sudėtų į vieną įvaizdį, pavadinkim gal taip. Tai kažkokio va tokio tikro apčiuopiamo Duobkasio, ne, turbūt nėra. O rašydamas, ar galvoji apie skaitytojus? Ar tau svarbu kažkaip jam kažką pristatyti, papasakoti, atskleisti, ar tiesiog tekstas gimsta, nu, vat, pats savyje atskiras toks kūnas?
Tu žinai, aš nebe moksleivis, kai galima sakyti, kad aš rašau tik savo, žinai. Dadu vat į stalčių, rašau savo nieką. Nu, nerašytum, jeigu tu rašytum tik savo. Iš dalies kažkiek tu visada galvoji apie žmogų, kuris skaitys ir ko gero, kad kažkokį vienokį ir kitokį skaitytoją tu įsivaizduoji. Ar turi kažkokių lūkesčių skaitytojui, kad jisai turėtų būti, nežinau, perskaitęs kažką, ką ir tu, paklausęs kažką, ką ir tu, nu, apsilankęs kažkur? Ne, kaip sakė Sigitas Parulskis, tekstai kalba apie tekstus ir... Ta prasme, neprivalo kažkam kažkas patikti. Patiko, džiaugiuosi, nepatiko, irgi džiaugiuosi. Labai gerai. Tai gal dar kažką atverstumai? O iš naujų ar iš... O vat kaip upas. Galim ir naujų iš... Gal kažkas nori kažką išgirst, pavyzdžiui. Toks, nu, taip, klauso. Inkliuza. Gal atsimenu, koks puslapis. Radau. Inkliuzas. Mes ėjome per parką ir tada atrodė, kad tai ruduo, pasaulis varva, targana ir lapai šiukštantys po tavo kojom ir parką dengė. Jeigu realiai nieks ten tą parką nedengia, čia aš šiaip pasakiau, kad gražu kažkaip čia, nes nu, kartais noris, kad būtų gražiau negu yra, ne, kažkas tokios va, paslapties, kaip, nu, kaip pavyzdžiui, va, miglelė rūkas, lapas krintantis lapiukas, žiūrėk, kad jausytės kyšo mažos ten už to parko, už miražo. Nu ir tiesą sakant, tai aš kaip... Neturėjau visiškai jokio noro vaikščiot po tą sumautą parką, o jau visiškai atvirai, tai norėjau gulėti lovų. Nu, bet nuojauta kažkaip sakė, kad kelias į lovą per parką vedė, nu, tai todėl kažkaip kantriai palaukti ir kažkaip viltis, kad eisim va, tavo kojos, žinai, sušlaps. O tada gal eisim greičiau. O tada tikriausiai tau reikės nusiaut batus, nes nu kažkaip labai noris, kad nusiautum. Kad tau įkristi ten koks akmenukas ir dar kokia nesąmonė. Bet tada turėtum įsikipti, turėtum atsiremti į mane. Bet mes ėjome per parką ir atrodė, kad einame per parką ir gana štai šitaip dviese eiti parkų gruodį. Ir nieko kito nesinori, nes žiema ir nieko neatsakyti nereikia. Viskas savaime tarsi aišku tik sutviskęs ugnies lašelis gestančios dienos. Į tavo plaukus krito įsivėlė šioj gintariniai parko celiai. Ar pavargai? Taip, pavargau. Vos, vos. Devynios gyvybės. Epigrafas visi jau mirę. Cezar Vajėjų. Visi jie gyvi. Gyvas kaimynas Pranas, kuris mums skersdavo gyvulius ir dalinosi su tėvais arklį per pusę. Tėvas juokiasi, kad turime arklio subinę. Pranas nieko nebeskirčia, guli savo pasilikas akimis į lubas. Jo galvoje potvinis. Maždaug prieš metus trūko kažkokia kraujagyslė, guli lovoje, guli, kvepuoja. Gyvas yra pusbrolis Tadas, anksčiau labai mėgo silkę ir virtas bulves su lupinom, lankė sporto klubą, kilnodavo svarmenis, demonstruodavo kietą kaip akmuo bicepsą, mynė kiek įkabindamas, iki dugno spaudė pedalą, na, BMW. Viską turbūt patys suprantat, dabar nevaldo kairės rankos ir šypsos pusė lūpų, šypsos kvepuoja. Gyva yra teta Jolanta atvedusi 5 vaikų po šią saulę, kurie moteriškai nukvakus pasitarę užtvėrė ją senelių namuos,
kartais ją aplankau, kartais būna susišnekam, lošiame kortomis, ji užmiega vidury pokalbio, susmegusi krėslę, kvepuoja. Gyvas duobkasys Julius, kasdavo kitiems duobes, nesuskaičiuosi, kiek prikasė, pats niekart neįkrito, stovi prie šviežios, kaip priklauso 2 metrų gylio, prakaitas žliaugia per veidą pajuodusi, žiūri į panagės pilnas purvo, žiūri, kvepuoja. Gyva kaimynė Aldona, kuri prieš išsikraustydama iš proto sumastė išvežti mūsų katiną į savo kaimą už 27 km, kad išgaudytų ten užsiveisusias žiurkės. Tas, aišku, pabėgo, grįžo namo purvinas, sulaukėjęs ir šlubas. Dabar tyso prie šulinio, tyso, kvepuoja. Gyvas dėdė Aloyzas, būdamas jaunas, rašė eilėraščius, paskui, ačiū Dievui, suaugo, užsiemė rimtais reikalais, dirba iešmininku, siuntinėja traukinius iš vienos trasos į kitą, jaučiasi kuo puikiausiai, rūko, geria, stebi pravažiuojančius traukinius, dulkinas į kairę ir dešinę, pridusęs, kvepuoja. Gyvas yra vargonininkas Jankauskas, iki šiol sekmadieniais fantastiškai minko klavišus bažnyčioje, rankomis išgauna dieviškas melodijas, tomis pačiomis rankomis yra nudobęs keletą kaimo šunų, tame tarpe ir mano, sekmadieniais išsikvepinės, švariai nusiskutęs virkdo vargonų vamzdžius, virkdo senas močiutės, užsimerkęs, kvepuoja. O aš esu gyvas kaip visad, nors sumautai tauštas, būdamas 6 įtikėjau, kad galima pereiti kiaurai sieną, tai reikia tinkamai įsibėgėti. Įsibėgėta buvo nuo 2-ojo aukšto laiptų, kuriais švilpiau žemyn, lėkiau į tikslą ir tėškiaus. Ir kažkas trakštelėjo per visą pasaulį, o tada tyla. Tada pamaniau, kad nesu išskirtinis, kad iš pirmo bandymo naivu tikėtis sėkmės, nors ir pavyko pakeisti erdves, mat atmerkiau akis ant grindų, o kraujo palūtė pagalba buvo minkšta kaip pagalvė. Esu gyvas kaip visad, kaip niekad pilnas jėgų, guliu dantimis į sieną ir graužiu skylę į kitą pusę, godžiai į save traukiu orą, esu pilnas, guliu ir kvepuoju ir laukiu. Kaip tu manai, Vytautai, kas yra koks nors dalykas, reiškinys ar žmogus, kuris tave visuomet nudžiugina? Pomidorai. Kodėl? Aš labai mėgstu pomidorus. Dabar, aš manau, kad pomidorai yra Dievo dovana žmonijai ir netoli mano namų yra daržovė kioskas toks. Aš jau, kai atsistoju į eilę, ten dirbanti moteris mane kaip pamato ir sako, kilogramus, ar kažką. Man čia maždaug 2 dienom. Tai visai artėja tas pomidoro metas. Tai jau yra, žinok, iš Lenkijos kažo. Skiriasi lenkiški ir lietuviški? Sunku pasakyti, žinok. Su druska, ne. Bet druskos gal skirtų. O ar yra kažkas, ko tu bijai? Kaip tu žonkliruoji, gražiai. Bijau artimų žmonių mirties. Nepradėk tos, žinai, kaip... Gerai, stambių planų, kur, žinai... O tai su mirtim viskas baigėsi ar prasideda? Stabimo čia giliai pasakė. Sen nedaro kažkų, nesaro. Gerai, kalbant apie mirtį, ar skaitai kritiką apie save? Esu skaitęs, taip. Ar įdomu? Ne. Ar teko sužinoti, ką nors naujo skaitant kritiką? Teko, taip. Bet tai normalu, paprastai, kai skaitai, sužinai kažką naujo turbūt.
čia nėra kažkoks išskirtinis atvejis. Apie save patį. Ai, apie patį save. Tai kiekvieną dieną apie save kažką atsikėlė iš kito, žiūrėk, ir jau naujo. Nes, nu, atsikėlė. Gal galėjai neatsikelt. Pagalėjai. Neaišku, kas geriau. Čia, nu, kažkaip mes dabar ant tos mirties būsim užšokę. Ar geriau nesakyti? Aš tai ne, čia tu. Gerai. Ar esi įsivardinęs kažką, apie ką svajoji? Čia apart to noro, kad visiems viskas būtų gerai? Šitą aš pastoviai kartuoju, tai čia nežinau. Tai aš irgi tą kartuoju daug ne. Viskas bus gerai, tik truputėlį vėliau. Ko gero, kažkokios tokios konkrečios svajonės turbūt, kad ne. Ar yra kažkoks tavo svajonių eilėraštis? Apie kažkokį tokį tu... Yra jis neparašytas, jis tas toks iki žodžių turbūt. Man atrodo, kad jie patys geriausiai turbūt. Nes man Kajokas labai gražiai rašė lapės gaudimas, kad visą knygą tai pavadino, kad jis tą eilėraštį gaudo kaip... Taip visi mes bėgam paskui lapę, paskui morką prieš nosį kažkokią. Čia kabo morką ir tu vat, paskui ją ir atsikeli iš ryto. Taip ir taip yra. Kiekvienam ta morkas kažką kitą reiškia. Tai grįžtant prie ankstesnio tavo klausimo, svajočiau liautis bėgti paskui morką. O kai tu skaitai savo eilėraščius parašytus jau prieš keletą, ar kartais gal net 14 metų, ar tu pastebi, kad jie sensta? Ar tau pačiam jie sensta? Kaip jie su laiku, ta prasme, gerėja, keistėja, įgauna naujų reikšmių? Aš manau, kad iš principo turbūt sensta viskas. Ir būna tų senesnių tekstų, kur negi čia aš parašiu. Nu, ta prasme, tu pats kažkaip nustembi. O čia ar jie prastėja, tai čia ne man reikėjo. Klausimas ne man jau, žinai, aš negaliu nuspręsti, ar jis suprastėjo per 10 metų, ar jis čia pagerėjo. Gerai, kad nei jis suprastėjo labai, nei jis pagerėjo labai. Ar ta prasme, ar pačiam malonu skaityti, matyti, sutikti tos tekstus? Žiūrint kokiam kontekste, jeigu tu juos sutinki poezijos vakare, kaip pats skaitai, tai gal ir nieko, jeigu sutinki kur nors... skaitoma. Aš ganėtinai sunku man yra pačiam klausytis, kaip mano tekstus skaito kažkas kitas. Nu, labai išimtinais atvejais man patinka, kai tai daro ar aktorius, ar skaitomas kažkoks, ar kažkas. Tai... O dažnai tenka girdėti? Ar nežinau, jūs skaitovų konkursus mokyklos? Ne, ne dažnai tenka, bet kiek yra tekę, tiek. Aš į konkursus eičiau, manęs nieks nekviečiau. Tai gal pakvies. Tai gal tada dar kažką paskaitytumėj? Paskaityti ir paskaityti. Sako, susitinkam, pakalbėsim. Tai pašnekam, paskaitam. Alaus duosiu. Sako. Pasivaikščiojimai. Maži Mėnulio ežerai CD. Track 1. Juodas Vilnius, kurį pažinau visais metų laikais, purvinom panagėjom savo patais ir patsiuvio pirštais, iš dangaus krinta dulkės, panašu, jog lietus nesibaigs, ir drėgmėj įsigraužus, ir rūkas kaip rašalas pirštas, bet matau, kur einu ir galvoju, žinau, kur einas, ten prie upės į dešinį krantą gyvybę nubėgo, Petro Povilo link ir atsargiai praskleidus šakas, vėl iš lėto atėjo žiema, tik labai trūksta sniego. Track 2. Labai trūksta sniego žveryne, kuriam apsistojau.
trumpam vos atvykęs ir teko pro viešbučio langą pažinti pasaulį iš naujo, stebėtis laiku esamuoju ir lovoje gulint klausytis už sienos kaip žvanga, varinės spinelės ant tilto, kur kelias į parką, prabėga pro šalį berniukas geltoną dūdelę iškėlęs, o tavo gyvenimas žyla, bet pamažu susitvarko, kol jo ankštose narvuose tingiai ražasi vėjas. Track 3. Kol jo narvuose vis dar ražosi vėjas, sušalo vanduo, kažkur netoli Barbakano plius minus ties tamsta, o kaip gyveni, gyvenu, bet kažkaip truputėlį ne tuo, ir sniegas iškrinta be džiaugsmo ir viskas nublanksta. Nurieda tolyn traukiniai iš apakštynų voratinkliai vingiai, gyvybės ištroškus jėga praplišius įmanuodama gūsiais, suklupusi verčia tave atsikelt, nors šetoniškai tingis, dabar tik nuo kalno žemyn susitiksim vėliau, jei dar būsiu. Track 4. Vėliau jei dar būsiu išlikęs, jei būsiu sapnuojamas, jeigu, kramtydamas lūpas save iš vidaus užrakintas mankurtas, į miestą neleidžiamą nakčiai atėjus vis springsta nuo speigo, ir kemšasi gatvės nuo sniego ir ledas išplinta lyg smurtas, sulipęs iš purpuro gyvo, iš slenkančio kalno iš grimo, kur tupinčios varnos po odą ant veido dar seka tave, slapta nuo visų, užrakinta ir likusi laukt prabudimo, nors šalta ir bloga, nors purto, kaip mirusius regint sapne. Track 5. Kaip mirusius regint sapne, vis pašokį ir karščio išpiltas, eini į virtuvę vandens ir staiga, tarsi būtumei transe, jau stovi, rūkai paskutinę ant liubarto tilto, iškvėpęs nervingai lyg negyvenai, įkvėpęs lyg nebegyvensi, nes turima šviesą tau skauda, tarytum sugedusi dantį, nes atviras nervas ir vėjas per krištolo kūną, dar laiko užtenka visiems padėkoti ir gražiai atsisveikint, žiema užsitęs, bus ilga ir sunki, taip kaip lomkės, kad būna. Bonus track. Kaip lomkės, kad būna, patyriau, atrodė, pavyksta, mylėti šį miestą kartu su juodais užrašais, sasihui, gerosios vilties, rajone be vilties ir visai kaip Twin Peaks'e, prie upės, kur sniegas ir rūkas ateina pro skylę dangui. Stiklinė. Epigrafas. Mama, žiūrėk, kokioj mėšloj buvau. Labai tokia gera mėšla buvo. Iš vaikų darželio gyvenimo. Kažkur tarp skorpionų ir svarstyklių yra vieta žemėlapios nepažymėta, ten kur mirtis arbata geria mėgų tirštėjančios nakties spalvos. Pirmą kartą ją pamačiau, kai man buvo 10. Ir regėjau, kol sukako 11. Antrą vargu ar ištverčiau. Bet šiąnakt man prisisapnavo, kad sienose kaupęs vanduo, jos išsipučia tarsi ruoštusi gimdyti potvinį. O dar berniukas, tiesintis į mane rankas ir pagalvojau, kiek kilometrų tamsos jam reikėjo įveikti, kol pasiekė mane, kol beveik sugebėjo paliesti. Tete, sako jis, tete, žiūrėk, kokioj mešlovai. Esu. Ir žiūriu, ir suspaudžia, tačiau nežinau, ką galėčiau jam atsakyti, kad būtų lengviau. Aš žinau, peilio ašmenų plonumo stiklinę reikia užpildyti ledo kubeliais, įdėti arbatžolių, tada kantriai palaukti, kol ledas ištirps, nes taip yra plikoma ledinė arbata, kurią geria mirtis. Jis žiūri į mane, tirštėjančios nakties spalvos akimis. Aš žinau, Sibire dega miškai ir nėra kam jų užgesinti. Jie degs, kol liks tik rusenančios anglys ir tos pačios užges. Aš žinau, ten, už poliarinio rato, kažkur ties ašigaliu, tirpdami traška daugiamečiai jūrų ledynai,
reikia kantriai palaukti. Kad ir kokioj mėšloj bebūtum, reikia kantriai palaukti. Jie ištirps ir bus galima gerti. Spalvų paletę mano dukrai. Balta, popieriaus lapas, kurį išsitraukia iš spintos, žodis hospisas, kurio nesugebu tau paaiškinti, dar aišku sniegas, aišku plombyras, aišku neaišku kas. Pilka, fabriko kylantis dūmai, iš jų gimsta debesis, o iš jų po teisybei užgimsta beveik viskas. Žydra. Visi mano melai tau, stengiuosi, kad jų būtų kaip įmanoma mažiau, bet bėda ta, kad ir pats nedaug te žinau apie pasaulį, į kurį tu atsiradai. Violetinė. Visi tie kartai, kuomet buvau tau neištikimas, imdamas ant rankų svetimus vaikus. Oranžinė. Pirma karštinė, suglebęs kūnas, ligoninės priimamasis, tikiu, kad neatsimeni ir nereikia. Rudai jos va. Tavo mursinas veidas ir pasiteisinimas, nes žemė kyla į orą ir nutupia man ant veido kaip žvirbliai. Žalia pieva, kurioje užmyniai bitė, skausmas, kada nors paaiškinsiu tau, kodėl žalia yra mirties spalva, bet dar ne dabar, dar negreit. Ultramarinas, tavo nepakeliamas užsispyrimas, mano trūkus kantrybė, tavo prašymas, pasek man žaibus. Geltona. Tavo klausimas, ar po mirties vis dar turėsime savo svajonės, mano atsakymas, norėčiau tikėti, kad taip. Raudona. Užtinęs mano veidas ir akys, kai springdamas bandžiau tau paaiškinti, kad kartais taip būna. Juoda. Tai, koks esu. Kokį mane myli, kokią manęs neapkinti. Man labai gaila, kad šitas nenusakomos spalvos vanduo, kuriame dabar plauni teptuką, yra maždaug tai, ką gersi visą savo gyvenimą. Migrena. Langas užtemdytas, bet kokia šviesos properša rėžia akis kaip skustuvas. Prieblanda kaip šiltas užklotas, į kurį galima susisukti, kai šitaip skauda galvą. Kai šitaip skauda galvą, neįmanoma apie ką nors galvoti, nebent kaip pats savo pragrįžys skylę kaukoliai, kad nors kiek, kad bent kiek sumažėtų spaudimas, ir kur dabar guli grėžtuvas, ir koks kraštas tam būtų tinkamas, tas kur medienai ar tas kur betonui. Bet į galvą ateina jau miręs dėdė, su kuriuo vieną vasarą betonavom grindis jo sodyboj, ir dėdė vis keikėsi, nes strigo betono maišyklė, o dar tas lietus, dabar jau jo nebėra, ta prasme dėdės, betono ta prasme irgi nebėra ir lietus, o sodyba pardavė ir viską nugriovė velniop, nes kamgi čia reikia namų mirusiajam, nes kamgi čia reikia namų, kuomet skauda galva, užtenka ir lovos, užtektų vonios, pagulėt vandenį arba panerti po vandeniu, sulaikyti kvepavimą arba nuskęst, kuomet skauda galvą.
bet iki vonios dabar kelias toks pat kaip lyg jūros vaikystėj, kai valgėm ledus kavinėj 90-aisiais ir tėvas norėjo mus nufotografuoti besišypsančius, o prie gretimo stalo sėdėjo ko gero to meto autoritetai auksiniam grandinėm ir gana mandagiai išraiškingai liepė atiduot fotoaparatą ir palinkėjo mums nenuskęsti ir mes nenuskendom, o jų nebėra. Išsišaudė, išsimušė, išsivažinėjo. Nuskęsti dabar būtų beveik jau svajonė vanduo, išskalautų mėsas galvoje, ypač kai taip skauda viešpatė ir ką tokio pridirbau gyvenime aname, kad dabar šitaip plyšta. Pulsuoja pasaulis ir susitraukia į adatos smaigalį adatos, kurią seselė leido man vitaminą P poliklinikoje, kai dar buvau vaikas. Čia visai neskaudės, sakydavo, visai neskaudės, užsimerk ir kartok savo katytė, pelytė, katytė, pelytė, lyg tada jau viskas bus zaibys. Jos taip pat nebėra, o katytė štai sėdi prie lovus, įsmeigus akis, sėdi krumina burna, pelytė surijusi, laižosi ūsus ir žiūri, lyg kaltintų. Nežiūrėk į mane, man labai skauda galvą, tau juk irgi taip būna, būna tikriausiai. Būtų tikriausiai, jei būtų gyva. Ar yra kažkas, ką tu norėtum savo pasakyti, jeigu sutiktum savo vaiką? Tokį 7-metį. Viskas bus gerai, tik truputėlį vėliau. Kada? Vėliau. Po to. Tada. O dabar gerai? Vėliau bus gerai. Ar seniai? Neblogai, bet po to bus geriau. Gerai. Ar kas nors nori ko nors paklausti Vytautą Stenkaus? Jeigu norit, kelkit ranką, prinešę mikrofoną arba šūktelkit irgi tinka. Tam, kur skersvės. Jo, ten geriau kažkai. Sveiki, Alina. Sveiki. Galiu pasiklausti vieniems žmonėms. Pavyzdžiui, ryšys yra su kitu žmogu, ryšys yra su vieta. Vieni gali netgi turėti ryšį su lietu. Gal jūs kokį ryšį jūs turite ir su kuo? Daug metų Omnitelis. Omnitelis, connecting people. Man atrodo Nokia. Mano atveju Omnitelis, šiaip gal ir Nokia. O vat kas su žmonėm tave suriša? Ar yra kažkas, kad pamatai ir iš karto žinai, kad tas žmogus vat, nu, sutarsit? Viena virve mes surišti stukabėm stukabum. Tai na yra. Tai jeigu dušo, tai virves. O asmenybės, nu, vat, tą tokį nepačiupinėjimą tą žmogų. Pauzių pamokas. Muzika tavo viduj, kaulų virpančios fleitos, vargonų registrai skamba taip, kad atsisuktų net kurčias. Žolės rankose virsta jūra, kurioje maudomės, kurioje užsimirštam. Neišsiusti laiškai ir žinutės, neturi datų, neturi į ką atsiremti ir kartu su odos drožlėmis teka pro vonios ausį vamzdžių pasauliais į niekur. Galiausiai tu išauksi mane, kaip išaugai savo batus ir rūbus, kurie irgi turi savo istorijas. Muzika tavo viduj, prakaito žuvys slystančios tavo odą,
į mano tinklus iš mano rankų. Ten, kur laukia sniegas, ten, kur kaulai bala, ten, kur vėjas, vėjas ten, į ledo šalį, kur susminga strėlės, kur sapnai įžemina, kur laukiniai žvėrys man nagais į panagės. Yra valtis, kurioje sėdime, ir valtis, kuria atplaukiai, ir valtis, kuria išplauksi, kai tik pasikeis vėjas. Atmintis yra pavojinga, štai jau keletą mėnesių stengiuos nemirti. Tada nusprendžiam vonioje praleisti visą likusį gyvenimą tiesiog ant grindų, tiesiog keramikos Alpėse ir pirmus trejetą metų būnam laimingi. Jeigu ilgai žiūrėsi į vandenį, jo paviršių, jeigu ilgai, jeigu nejudėdamas pamatysi jį virpant, tada bus galima nerti. Muzika tavo viduj, kraujas iš sapno, tekantis mano dilbiais yra laisvas. Nerti be baimės, įkvėpti be baimės, nubusti be skausmo, su kurio jau susigyventa, jau susitaikyta, Dieve, kelintas čia lygis skalėje pagal Farenheitą, kelintas čia ratas ir kas šitie žmonės ir iš kur šitie pelenai ant šiurpstančios odos, kas čia per žaizdos, kodėl ir už ką tu man šypsais. Ir muzika tavo viduj nenumaldomas noras prisidegti dar vieną. Prisidegti dar vieną, dar vieną kartą neatsipusti. Ir į dugną valtis ir sapnai kuproti, užsimerkt, sušalti, nieko nesapnuoti, užsimerkt ir lūpos pačios randa kelią, švelniai įsisupę apgamų žvaigždelės. Muzika tavo viduj, plaukų stygos, tarp pirštų šonkaulių klavišai, esi nuostabiausia simfonija kurstančioms mano ausims. Mes rūkome lovoje ir viskas aplink yra pelenybė. Kaip tavo skausmas po krūtinkauliu? Ieškojau tavęs sapnuose, kurių neatsimenu, tuose, kur atsimenu. Ieškojau knygose, ypač žemjūriai, ypač viduržemį, o labiausiai tolimiausiam krante, kur baigėsi visos įmanomos žemės. Kino filmuose ir iškritus pačiam iš savęs ant šlapio asfalto, atėjo visi. Dievas tėvas, Dievas sūnus ir Dievas šventoji. Bet pati pirma atėjo poliarinė lapė. Atnešė ir įdėjo menulį man į akis, kad galėčiau ieškoti. Dažniausiai danguje virš Berlyno, kopoje, kopose, šokių salėj, grimerinėje teatro, užkulisiuos. Kaip tavo skausmas? Lapė, tavo sapnų galėtų užtekti mums abiems. Krintančio sniego abiems, tylinčio sniego abiems, ledo varveklių abiems, lašančio kraujo man vienam. Ir tada sutaps šimtai kintamųjų, viskas bus savo vietose ir mes daugiau nebesiskirsim nei šitame, nei kitame. Viskas kaip nespalvotam filmui.
Kai buvau visai jaunas, mano motina išėjo grybauti ir pasiklydo. Ir ją sudraskė lokys. Iš pradžių, kai dar nežinojau, apėmė neapsakomas noras verkti. Atsimenu vyrą, kuris šnekėjo su tėvu batus. Juodi, su rudomis dėmėmis, lyg būtų kur įmynės. Mano pėdos ėmė nebetilpti mano batuose, mano pižama su pečiukais susiskilėjo. Katukai, sakydavo mama, aš tave myliu. Dabar galvojau, kad nebežinau, kaip pasiekdavo žinios, jog į parduotuvę atvežė ledų. Reikėdavo viską metus bėgti, beprotiškai greitai bėgti, bet beveik visada susipindavo kojos, beveik niekada nesuspėdavo. Manau, kad panašiai bėgo mama. Sekmadienį per mišes kunigas sakė, kad reikia atleisti visiems, kas padarė tau piktą. Grįžęs, susiradau atvirutę su keturiais meškiukais miške, du supusi ant nulūžusio medžio ir užrašiau, mielas loky, aš tau atleidžiu, galvodamas, kaip norėčiau iš tikro atleisti. Jos sudraskyta suknelė, jos akies obolys, jos pusė ausies, jos kojos toli viena nuo kitos, ji niekada nebevaikščios, net aname pasaulyje. Voras, kurį sugavau degtukų dėžutę ir įmečiau į laužą, dabar tausose verpia ugnies voratinklius. Ar tau gražu, mama? Atvirutėje padariau 8 skyles ten, kur maniau esant meškučių akis. 11 ištiko pirmasis dusulio priepuolis. Daktaras sakė, kad viskas dėl patirtos traumos, sakė, išaugs. Aš išaugau savo batus, sakiau. Rūsyje ant sienos kabėjo šerno kailis, bet tamsoje įsivaizduodavau, kad tai lokys. Paslapčiomis spjaudžiau ir keikiau taip, kaip moka tik vaikas. Naktį važiavom su tėvu namo ir lempų šviesoje šmėkštelį 4-kojis pukų kamoliukas. Tėvas staigiai susuka vairą. Atrodo, kad partrenkiau, sako tėvas. 2 apsunkusios širdys mašinoje. Daugiau neištariam, ne žodžiu. Naktį į langą atsitrenkė paukštis. Supratau, jog tai ženklas, bet iki šiol nesuprantu, ką jis reiškia. Tėvas apkabino mane per pečius, kai stovėjom prie jūros. Kiaurai košiantis vėjas, juodas bangos, lokys, ryjantis saulė, kraujo dryžiai tekantis horizontu. Pražiota lokio burna. Žiūrėk, sakė tėvas, tokia šviesa regi net mirusieji. Stovi basas pakrantėje, tėvo galva vandenyje, tolstanti, tėvo galva vandenyje, dingstanti, aš užkasu save smėlį. Ir paskutinis gal tada, ir čia mes baigim šitą vakarą. Tai gal dar prieš paskutinį, kas nors nori užduoti klausimą? Ar nenori? O tai visiems viskas aiškus. Visiems viskas aiškus. Supratau. Ugnies fuga. Pauloj Celone. Tamsiosios vidinės ugnies mes šaukėmės vakare. Mes šaukėmės jos sapnuose ir nubudę prieš mirtį mes šaukėm ir šaukėm. Mes rausime ertmę kalne, ten šalta nebus. Gyvena mergaitė name ir jis stygomis groja, jį groja ir ašarom sutepa smičių, o tavas suodinas veidas mamytė. Jį groja ir laukia, kol grįš iš kasyklos mėnulis, jį pritupia tyliai ir rūko. Ir žiūri, kaip nieks nepareina keliu iš tamsos, kaip nieks jos negirdi, jį verkia. Tamsioji vidinė ugnyje, mes šaukiam tave vakare. Mes šaukiam tave sapnuose ir nubudę prieš mirtį, mes šaukiam ir šaukiam. Gyvena mergaitė name ir stygomis groja, jį groja ir ašarom sutepa smičių, o tavo suodinas veidas mamytė.
O tavo sodinas veidas, tėvelė, mes rausiame ertme kalne, ten šalta nebus. Ji laukia, bet niekas negrįžta į žydinį, kuria ir laukia. Ir groja, kai niekas negirdi. Ir smečiumi orą supjausto jos akys raudonos. O pirštai lyg krumplių daržuos, nors gal krūvini, gal pajuodė. Tamsioji vidinė ugnie, mes šaukiam tave vakare. Mes šaukiam tave sapnuose ir nubūdę prieš mirtį, mes šaukiam ir šaukiam. Gyvena mergaitė name, o tavo suodinas veidas, mamytė, o tavo suodinas veidas, tėvelį ir stygomis groja. Ji šaukia ir smuika sudaužo mirtis yra anglys iš kalno gelmės. Ji šaukia, jūs kaskite kalno oliau ir sušilsit ten ugnį suradę. Ji trykš iš pokojų ir šalta nebus. Tamsioji vidinė ugnė. Mes šaukiam tave vakare, mes šaukiam tave sapnuose, mirtis yra anglis iš kalno gelmės. Ir nubūdę prieš mirtį mes šaukiam ir šaukiam, mirtis yra anglis iš kalno, o jos akys raudonos. Tave jūsų šildys raudona liepsna, sušildys tave amžinai gyvena mergaitė name, o tavo suodinas veidas mamytė. Jis smuika į žydinį metą, susirišo plaukus ir šilumą atrakina, jį ašarom sutepa smičių, jos pirštai. Mirtis yra anglis iš kalno gelmės, o tavo suodinas veidas mamytė, o tavo dulkinas veidas tėvelė. Vytautas Stankus, ačiū labai. Ačiū, kad atėjot. Labai gera visus turis matyti. Ačiū, Vytautai. Ačiū, kad atėjot. Yra dar 4 vienetai skruždžių skandinimo. Ir neišėjo. Paskui dar ačiū. Išėjo tik vienas žmogus, tai yra rekordiška. Ir yra tušinukai, čia du, tai galit parašyti parašo juodai ir mėlynai. Dėkui, gerai. Ačiū.